Nes man reikia, žinai, kad nesimatytų Facebook'o mygtukų. Jo, jo. Kad apačioj, žinai, kur numesti pokalbį, taip toliau, reikia, kad laptopo, žinai, viršutinės kameros irgi nesimatytų. Filmas. O? Daug mažiau gaudžiau, tik tai, kad kokybė atrodo, o, sufokusavo, tu taip ir laikykis, baigiu aš įrašinėti, nes aš dariau, žinai, savo screen recordą. Jo, ir aš jau ką, Romkai. O, bišona? Nice. Kaip manai, manau, kad bandom siūsti, ne? Nu, bandom. Okei. Tai jo, atsikėliau 7 ryto, dabar jau 10, tai 3 valandas derinam virtualią kreditinę kortelę, bet ne Revoluto, o vadinasi, man čia rekomendavo Buniq. Tai dabar reikia pasitvirtinti ją, kaip ir jau pridėjau kortelę, bet reikia pridėti šalį, kurioje bus atsiskaitoma. Tai va dabar, kad pridėti Čilę, čia reikia tokių visokių papildomų dalykų, kaip ten e-mailo patvirtinimai, telefono patvirtinimai, tada va tokie judesio patvirtinimai, nu žodžiu, čia yra reikalų. Ir tada ta kortelė susiriša su Apple Pay ir taip pat ją, jinai jau skaitosi kaip kreditinė, bet ją reikia įsimesti pinigų, tai tarkim aš įsimesiu iš Revoluto ten 6-700 dolerių ir tada teoriškai priglaudus, suvedus piną turėtų nuskaičiuoti ir gal pavyktų tada jiems tiktų Europcaro ir pasimašiną. Dabar va, dylinom šitą reikalą jau 3 valandas. Šeimininkai namus laiko šiltesnius, nes laukia šilčiau, namų paskui neprikepintų. Nu, basic. Iš tiesų į kelionę tai vienintelį peilį tik pasiėmiau. Kažkas rašė, nusipirk ginklą, pasimk peilį, savyginai rimtą. Nežinau, bus gerai ir toksai. Neplanuoju žudyti pumų, nebent mane užpultų. Irgi kaip tik diskutavom tą temą su draugais, sakau, jeigu užpultų mane puma, tarkim, nu, aš ginuosi savyginą ir užmušu pumą, tarkim. Įdomu, kaip auditorija reaguotų. Ar nuteistų, ar sakytų, okei, vis tiek gyvybę savo gyniai. Jaučiu visokiausių būtų komentarų. Nes tiesą sakant, buvo tokia viena istorija, čia metai ar 2 metai atgal, tai kanadietis išėjo pabėgioti kalnuose ir jų užpuolė kalnų liūtas. Tai kalnų liūtas iš tiesų labai panašus kaip puma, nu, didelė katė. Tai nuo klifo šoko jam ant nugaros. Jis pradžiui išgirdo kažkokį šnipštimą ir tada jinai šoko jam ant nugaros iš pasalų. Tada jie ten pradėjo vartytis. Jinai ten pradėjo leisti ir nagus, ir dantis, viską. Ir jisai kažkaip sugebėjo pagriebti akmenį ir grinais tuo akmenį uždaužė tam kalnų liūtui galvą. Nu, nujungė. Tai irgi buvo tokių labai daug dviprasmiškų dalykų. Vieni teisė, kiti ne. Tai iš kitos pusės jisai savo gyvybę saugojo, gynė. Tai irgi va tokia buvo istorija, tai ten toks badass. Nes kai klausiau namų šeimininkės sūnaus, sakau, ar yra daug šansų pamatyti pumas? Jo, sako, tikrai yra nemažai šansų. Ypač arčiau kalnų, kur ten jie yra. Bet, sako, nepuola. Tai gali jausti saugus. Nu ką, paragausim vietinio avokado. Blemba, kitoks skonis negu Lietuvoje. Tikrai kitoks. Gerai, geri riebalai, kurių man reikia. I'm good. Staying in the home. In Lithuania, in Europe. First test was before that, before the flight. And when I arrived in Chile, the second test was taken in airport.
No, I don't have any disease. Nothing. No, nothing. I'm young, I'm 26, so no disease yet. Not yet. Nu va, tai kaip supratot, skambino dėl COVID-o, nes tik tais šiandien ryte gavau štai tokią žinutę, kad jau galiu pildyti ir kiekvieną dieną turiu siūsti reportus apie savo sveikatą ir panašiai. Tai labai paprastas blankas, ten kelios varnelės ir čiuk, nusinti. Tai tą reikia dabar man daryti kiekvieną dieną ir kiekvieną dieną ir taip tiesis 14 dienų, 2 savaitės. Ir va dabar paskambino iš šito turbūt sveikatos. Na tai tiesiog pasakė tą patį kaip ir visur, kad šiaip karantinas 10 dienų, po 7 dienų gali nueiti pasidaryti COVID testą, jokių papildomų pranešimų dėl to nereikia ir jeigu neigiamas, tai laisva. Can you move the camera, please? Yeah. Just one. No problem. One second. No problem. That's okay. Pasidarysiu citrinų sulčių, čia pasirodo apelsinai. Cheers! Fresh. Aš manau dabar šiuo momentu daug žmonių man pavydi, nes čia, ta prasme, 30 laipsnių šiuo metu. Geriu šviežias apelsinų sultis, kur pasispaudžiau. Bet įdomu, kaip tie patys žmonės pavydės, kai aš kopsiu į Ojos del Salado ir bus tenais minus 20 laipsnių temperatūra, vėjas ir nu, manau ir į kitus ugnikalnius, kur bus jau sudėtingesnės oro sąlygos su pukeška ir ten drebantis. Įdomu, kaip tada tie patys žmonės pavydės. How often is Santiago is raining in summertime? Raining? Rain in yeah. Summer? No, sometimes. No, sometimes. See? Almost no rain. Almost no rain. No, no rain. Aš čia vėl apsilankiau parduotuvėliai. Jau kaip vietinis realiai. Viskas, akinukai, šautikė, purėlė, kita pusė. Iškai dar asoja. Ne, bet šiaip turėjau ateiti į parduotuvę, nes reikėjo sutvarkyti internetą, tai dabar pasipildžiau sąskaitą 20 tūkstančių pesų. Ten taip debesis atrodo, už to ugnikalnio, už tų andų, gerai atrodo. Jo, tai turėjau sutvarkyti internetą, tai dabar 20 tūkstančių pesų pasipildžiau, kas grubiai yra apie 20 eurų, tai bet dar plano neturiu. Bet dabar kortelė aktyvavosi 4 gigai, tai va, turiu 4 gigų šiai minutei. Na ir šiaip tokių būtinių dalykų reikėjo, ko nesigabinau lėktuvę, tai šampūnas, paskui kempinėlė, kad valyti savo indus. Tai kažkaip sunkiai sekas mano karantino laikytis. Bet jie tik patys šiandien su manim susisiekė, tai irgi vėluoja. Iš tiesų laisto savo vėjas, nes va kaip ir sakė šeimininkė sūnus, vasarą beveik lietaus nėra. O dabar dar vasarą.
Aišku, vasaros pabaiga, bet still. Kaip sakė, sometimes. Tai ką čia matau iš visų aplinkinių, tai visi kiekvieną dieną laisto. Nes nu jo, pasižiūrėjusi dangų, tai clear sky. Nu va, tenais tik nuandu debesėliai. Čia vis tiek iki to molo kol eini, tai praeini kelis tokius kvartalėlius. Tai jau, žinokit, ne kartą užuodžiau žolės. Tai šaiką vartoju. Bet šiaip kiek girdėjęs apskritai, ypatingai vidurio, pietų Amerikoje, tai kas liečia visus šitus dalykus, tai rimtai skalpuoja ten. Turbūt rimčiau nei net Lietuvoje nebūtų bairisiai. Koksai vietinis į kišenę pakiša ir paskui oro uoste, ups. Nu, bet gal taip apsirengęs, gal patys vietiniai bijos man kažką į kišenę skišti. Tai va, išsikeičiau pinigėlių, išsikeičiau 400 dolerių, ai galvoju, dar tegul pasilakysiu ir doleriais ir turėsiu ir pesų. Tai šiaip, ką žinom, visai tokie įdomus pinigėliai. Tai už 400 dolerių man padavė, šiaip biškai bijojau, kiek apgaus, kiek pasims savo, nu, koks tas įkainis. Nu, aišku, prekybos centre keičiausi, tai kažkaip gal negalvau, kad ant tiek labai apgaustai. Man davė 280 tūkstančių pesų. Pasiskaičiavau per Google'ą, kiek turėjau gauti. Tai 283,5 tūkstančio pesų. Na tai čia ką, 3,5 tūkstančio pesų čia nuėjo gal mokesčiam, neaišku, tai 3-4 euriukai, tai tikrai baika nuo tokios sumos. Tai kaip ir niekas nieko neapgavo. Dabar truputį turėsiu pesų, toks kaip dėl viso pikto, bet vis tiek visą laiką stengiuosi atsiskaityti kortelę, nes grynuosius reikia pasilikti tokiems labiau ekstra atvejams. Nu ką, šiandien pavakariai. Tadam. Čilietiški ryžiai, čilietiška paprika ir čilietiška jautiena. Ai, dar tiesa. Bum! 2,5 litro spraituko, ką šaikelė. Normaliai, ką? Aišku, gal būtų smagiau, gražiau ir sveikiau tikrai išgerti tarkim šviežiai spaustų šito apelsino sulčių, bet kelionės keičiasi, spraitas lieka. Jeigu, to išsispausim dar porą apelsinų, šiaip žiauriai skanu buvo. 2,5 litro, nesu matęs. Tai gal kažkur po 5 litrus puslėm pardavinėja. Čia su tiek ir Everestai manoma įkopti. O priderinu poduką. Cheers! Viskas kepta be prieskonių. Nežinau, prieskonių neradau, o pats buvau nenusipirkęs, tai nieko, standartiškai. Gerai. Va, dvi karantino dienos jau prabėgo, dar liko 5. Tai šiandien pašnekėjau su šeimininkės sūnum, tai paklausiu, kur galėčiau įsigyti dujų. Tai nurodė parduotuvę, šiaip tiesą sakant, visai netoli mano namų, užsipirkti prieš iškeliaujant, nes jeigu ten tokios pačios dujos ir tokia pati talpa, tai 3 mėnesiam kokią 2-3 balionėlį, po pusę litro bus reikalingi. Daug kas klausė, kodėl nepirkau šiaip automobilį ir paskui neparduočiau kelionės pabaigoj, tai tiesiog dėl apsidraudimo, nes aš apie automobilius nenusimanau, aš ispanų kalbos irgi nemoku, tai čia man gali tiesiog katę maišę parduoti ir būtų tiesiog apsikrovimas ir plus mano kelionės nėra kaip Razevičio su Starkumu, kad man būtų fainai ten žiūrėti ir kaip plūšta mano mašina ir ten spręst mašinos problemų. Tai aš visiškai to man nereikia. Aš noriu kopti ugnikalnius, noriu pamatyti kraštą ir noriu, kad automobilis mane nuvežtų nuo A iki Z komfortiškai ir patogiai ir aš užmirščiau tą mašiną. Man čia tiesiog ne draugas, o tiesiog transporto priemonė. Plius jau nekalbant apie visokius dokumentus ir kitus dalykus, kuriuos reikėtų čia supildyti.
Nu, aš ne mechanikas ir ne autofanas ir man nėra to sportinio intereso nupirkti kažką simboliškai, kad pravažiuotų ir paskui kelionės pabaigoje parduoti. A, ir visą laiką, čia toksai įdomus faktas, visą laiką lauke lieka šviesa ir visą laiką koridoriui lieka šviesa. Realiai dar net matosi, jeigu pažiūrėtumėt, pro grindis šviečia. Tai sako, dėl to paliekam šviesą, jeigu būtų žemės drebėjimas naktį, tada susiorientuoti ir bėgti. Tai koridoriui visą laiką pleškina šviesa, nes nu, dėl saugumo tiesiog. Plius šeimininkė irgi jau amžiuje, tai paskui, kai tamsoje pradeda viskas kalatuotis, visas namas, tai ir jeigu reikia bėgti iš namo, tai kad tiesiog greitai viskas susiorientuoti. Tai čia tokios namų taisyklės. Nu, vakar buvo biški drebėjimo, gal ir to vėl bus, gal ir ne, šiandien nebuvo. Nes tas, pavyzdžiui, kai buvo Bali, tai buvo prie Lamboko salos, bet buvo 10 000 metrų gylyje, kas šiaip yra aukštai, nu, ta prasme, negiliai, ir buvo 7 balų toj vietoj epicentras, bet iki pačios Bali salos atėjo 4 balų. Tai daug tenais irgi šiaip apgriovė, nes ta pati konstrukcija, ta architektūra Bali tokia gan trapi, ten, nu, iš ko žmonės gali iš to pasistato tuos namukus, tai ten nemažai pabirėjo, žuvo ten 200-300 žmonių per visą salą. Lamboke ten daugiau žuvo, bet Bali mažiau. Net oro uostas biškai apibirėjo. Tai žodžiu, buvo tokių įvykių. Tai jau žinau, ką reiškia, kai namukas dreba prie 4 balų. Čia vakar tas tai buvo, čia ką aš žinau, lengvas turbūt kokių 2 balų. Bet jau žinai, kada yra žemės drebėjimas, o kada šiaip kažkas langą barbena. Lėksi gult, traukia miego. Gerams vakaro, ačiū, kad prenumeruojat kanalą. Ačiū, kad jūsų tiek daug. Susimatysime ir toj karantino dieną. Čiau, šaika.